Na ką, labas vakaras, mano mylima grupė. Labas vakaras. Palauksiu, kol tie, kurie buvo susirinkę naujame puslapį niūro dalės, sugrįž. Kaip aš sugrįžau? Štai jis, nuostabusis pasipriešinimas. Pirmas mano bandymas pasijungti gyvam piešimui į niūro dalę. Buvo nesėkmingas. Ten truputėlį kita sistema negu čia ir aš jos kol kas neišmokau. Labas, Auša. Va, norėjau pabėgti į platesnius vandenis ir viskas baigėsi tuo, kad grįžau namo. Nors iš tikrųjų namai ir čia, ir ten. Ten gal jie labiau struktūruoti, tokie mažiau kalbėjimo apie asmeninius dalykus, daugiau apie neurografiką. Čia mes jau taip įsibėgėję, kad šnekam nesuprantamomis naujiems žmonėms frazėmis. Bet aš tikiuosi, kad tie, kam frazės nesuprantamos, man atleis. Ateis į kursus, išmoks terminus, kuriuos mes naudojam ir šnekėsimės mes laisvai ir drąsiai. Labas vakaras, Kristina, labas vakaras, Luka. Visiems labas vakaras. Na ką, kodėl čia šiandien man taip šovė į galvą iššokti į eterį? Tai pirma, aš visų labai pasiilgau, aš seniai to nedariau, nes darbų yra vis daugiau ir daugiau. Kitas dalykas, prasideda vasaris. Vasaris, kurią mes esam paskelbę tokią smagią temą širdis neurografikoje. Tie, kas yra klube, jau pirmąjį piešimą gavo šį savaitgalį ir mes turime visą programą, kas dar nėra klube, gali į jį ateiti, o kas apskritai iš esmės ir visiems laikam nemėgsta klubų, tai gali papiešti dabar ir paskui galbūt apsigalvoti, nes širdis toks dalykas. Aš jums atveriu savo širdį, jūsų širdis atsiveria man ir mes paskui visi širdelėmis sproginėdami galime keliauti bet kur. Ir į klubą, ir į kursus, ir į gyvus susitikimus, vienu žodžiu, bendrauti, draugauti ir visai kaip džiaugtis. Galvoju, ar man čia dar trupučiuką luktart, gal dar minutėlę dar palauksiu, nes šiandien mūsų piešimas bus trumpas. Ilgus piešimus mes piešiame būtent klube arba ten jau kur susirenkam motivuotai. O ekspromptai, jie žinot, yra tokie. Aš noriu jum parodyti, kaip aš planuoju savo savaitę, dieną, mėnesį. Vėlgi, daug kas jau žino, kaip tai daryti, nes mes tai darom klube. Mes ten dėl to ir susirinkom, tik paskui išaugom į tokį didesnį mastą veiklos, kada pradėjom piešti viską. Pradėjom nuo planavimo, nes tai yra viena nuostabiausių neurografikos savybių, kad tu gali susiplanuoti per grožį ir estetiką visiškai sėkmingai, bet kokį savo laiko atkarpą. Tai šį vakarą mes pakalbėkim apie savaitę. Kiekvienas apie savo. O. Labas Elena, labas Vilma. Viskas, tvarkoj. Visi, kas ateis vėliau, galės arba prisijungti, arba ras įrašą čia pat grupiai. Ir eina ir neurodalioji, kur aš prisijungti nesugebėjau. Ir YouTube be abejo taip pat. Aš tikiuosi, kad jūs nepamirštat to kanalo. Ten yra daug piešimų, kuriuos galite piešti, kada jums jų reikia. Gerai, jungiuosi į lapą, o jūs prisimenat, kad turite įsipilti vandens, ar ne? Nes visada labai aktyviai kūnas juda, kai mes piešiam, jam reikia daug skysčio. O štai mano visas arsenalas, kurio šiandieną man ir reikės, ir užteks. Nedaug. Čia po to, kai aš vakar pabandžiau padaryti tvarką savo pieštukų ir markerių dėžutėse, mane apėmė panika ir aš nusprendžiau sumažinti kiekį, nes visko labai labai daug, o iš tikrųjų tai va piešimui reikia visai nedaug. Tai ką, čia yra mūsų savaitė. Čia yra mūsų savaitė, taip. Pasiglostom kaip visada, pasiglostom, pasidžiaugiam. Visai naujokučiam pasakau, kad piešime mes šiandien tokiomis įdomiomis linijomis, štai tokiomis. Galiu nupiešti storiau, kad labiau matytųsi.
jeigu neišeis iš pirmo karto, nenusiminkit, visada galima pasimokyti. Tas linijas, kai jos susikirs, mes apvalinsim štai tokiu būdu, tai yra įpiešdami pusę apskritimo į kampą, dar kartą rodu, kad kampo nebeliktų. Toks yra neurografikos principas, o visa kita, kas moka, darykit daugiau negu aš, todėl kad jeigu jūs jau mokate naudoti kitas figūras, jūs galite jas naudoti, o kas visai nauji, tai jūs tiesiog darykite su manim kartu, paskui įrašę galėsite grįžti, pastabdyti ir pažiūrėti dar kartelį ir pasididinti ir prisitraukti, taip kad be įtampos labai ramiai, pakvepuodami, prisimenam ar ne, kad mes mokam gražiai kvepuoti per širdį, įkvepiam, iškvepiam visus dienos rūpesčius ir keliausim jau ten, kur mūsų smegenų alfa bangos virsta teta bangomis. Mes švelniai ir maloniai šiandien eisime į spalvotus sapnus per neurografinį piešinį. Bet prieš eidami į spalvotus sapnus, pabandykime dar aktyvuoti tas neuronų jungtis, kurios dabar su mumis kurs naują savaitę. Jūs kaip žinot, mes visada aktyvuojame jas rašydami. Šiandien aš siūlyčiau netgi nesiblaškyti ir nerašyti daug žodžių, o užsirašyti 5 žodžius, kurie atitiktų tuos energinius srautus, kurių jūs norėtumėte savaitėje be prasidedančioje, tai yra jau prasidėjusioje, bet pirmadienį mes irgi piešim, nes galime galbūt kažką tai šioje dienoje pataisyti arba pagerinti. Tai kokiųgi jums reikėtų energijų naujoje savaitėje? Aš rašau, kad man labai labai reikia įkvėpimo. Tai yra pagrindinis dalykas, kuris mane veda per gyvenimą. Taip pat man reikia labai be abejo gausos energijos. Aš noriu su ja draugauti. Dar man reikia sveikatos, man reikia. Todėl, kad kai esi įkvėptas ir labai daug veiki, tai sveikata yra labai svarbus dalykas. Dar man reikia džiaugsmo. Aš noriu džiaugtis viskuo, kas man nutinka. Tai džiaugsmo noriu energijos. Ir dar vienas dalykas, ko aš norėčiau, tai yra išmintis. Išmintis, nes visur, visame kame, ką aš išvardinau, išmintis man yra reikalinga. Kada įkvėpimas yra nevaldomas sveiko proto, kuriame dalyvauja be abejo sveikata, ar ne, žodis sveikas protas, daug ką pasako, tai tada tas įkvėpimas pradeda tave taip smarkiai nešti, kad nukenčia ir sveikata, ir gausa, ir džiaugsmas. Tai vat viskas tebūnie per išmintį. Išmintis ir visa kita, ar ne? Tada dar vieną stulpelį pasirašykime dalykų, darbų, užduočių kažkokiu tai savo, kurios mums reikia padaryti. Irgi, jūs paskui galėsite, aš paaiškinsiu kaip, tiem, kas nežino, jūs galėsite jų pridėti. Dabar pasižymėkim, pavyzdžiui, kokius, na, nedaugiau kaip 7 punktus, ar ne, kurie per šią savaitę tikrai yra būtinai vat, padarytini. Man tikrai šią savaitę startuoja klube vasario mėno. Aš rašau klubas, man tai labai labai svarbu. Kitas dalykas man yra labai svarbus, tai yra neurospalvos piešimas vasario 10. Kai kinai išves naujosius metus, aš švesiu antrąjį gimtadienį ir mes švesime neuros spalvos finišą, tiksliau epogėjų, sakyčiau, nes tik nuo to taško prasidės tikrasis spalvos gyvenimas. Dar kas yra pas mane šią savaitę tokio svarbaus, tai netikėtai pas mane atvažiuoja mylimi svečiai, kuriem irgi reikia laiko, norisi, kad jiem kad būtų smagus tas pasibuvimas visiems. Dar aš esu mokinė, pati esu mokinė kursuose ir mano kursai, kuriuos aš šiek tiek apleidau per labai didelį
užimtumą, teisinosi taip, bet man yra labai svarbu pabaigti ten darbus. O, ir brūkšniukas jau ant lapo pasidėjo. Dar aš labai noriu skirti laiko poilsiu ir esu gavusi masažą dovanų, tai tam tiesiog labai taip pat norėčiau skirti laiko ir 1, 2, 3, 4, 5, nu, bet ir 6 man tam piešimui užteks, žinot, aš užsirašysiu buitis. Aną savaitę aš sugalvojau tokį būdą, kad nusipiešiau buitį vienu dideliu apskritimu ir kiekvieną kartą, kada tik tai pajusdavau, kad man yra sunku padaryti vieną arba kitą, aš prisimindavau tą savo spalvotą apskritimą, nusišypsodavau ir galvodavau, o, buitis. Ir kažkaip man viskas labai lengvai pavyko, nepaisant to, na, o šitą nusipiešiu vėliau. Šitą nusipiešiu vėliau. Tai štai, tikiuosi, kad jūs jau susirašėt savo planelį, pasidėkite jį taip, kad matytumėt. Ir pradedam burti. Pradedam burti savaitę. Taip, šitą savaitę mes bursime taip. Šitą savaitę mes bursime taip, kad pasižymėsime laiko juostą. Jau sakėm, ar ne, čia yra mano savaitė. Čia yra savaitė, į kurią aš kreipiu savo dėmesį. Savaitėje yra 7 dienos. Kaip sakiau, šiandieną, pirmadienį mes irgi pasižymėkim. Antradienis, trečiadienis, nematuokit nieko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O, man sekmadieniui liko labai daug vietos. Jūs galite irgi pagalvoti, kodėl vienai arba kitai dienai daugiau, o kitai mažiau. Aš galvoju, kad aš to sekmadienio tiesiog nusipelniau. Ir ką nors aš malonaus per jį nuveiksiu. Aš netgi užsirašysiu, kad štai šiandien yra 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 vasario. Galite jūs rašyti, kad tai yra pirmadienis ar ne, antradienis, trečiadienis. Mes ant tų planavimo piešimų rašom daug ir iš tikrųjų piešiniai nuo to tik tai gražesni. Ir svarbiausia, kad paskui, kada per savaitę jo naudojasi kaip tokiu planu, netgi galima sakyti kaip norų žemėlapių, tai tada labai smagu yra matyti, kas ir kur ir kaip tarpusavėje jungiasi ir veikia ir ką daro. Taip, man čia kažkodėl tik krinta šešėlis. Taip, o dabar geriau, ar ne? Mhm. Taip. Na ir ką, grįžtam prie to, nuo ko pradėjom. Prie širdies. Neurografikoje figūros yra tik tai netinka man toksai aprašinėtas papiriukas. Matot, aš jau esu įkritusi į širdžių piešimą, kaip turi būti. Aš visą laiką pati praktikuoju tai, ką siūlau jums tam, kad pajusčiau, kaip stipriai tai veikia ir galėčiau pasidalinti. Neurografikoje figūros yra štai tokios. Tik tai. Nedaug. Bet jos yra labai imlios, todėl kad mes kiekvieną iš jų galime suteikti prasmę ir sujungti jas neuro linijomis. Širdisgi nėra neurografinė figūra, bet jinai yra archetipinė figūra. Jinai yra tai, ką visi supranta, tai, kas iš tikrųjų turi pačią giliausią prasmę. Jinai turi prasmę aš tave myliu. Ir kada mes įdedam į bet ką, kur nors prasmę aš tave myliu, tai ta prasmė iš karto įgyja labai didelę vertę. Lygiai taip pat jinai įgyja ir tam tikrą energiją. Todėl, kada linijose netyčia atsiranda širdis, nepaisant to, kad visų kitų figūrų mes tenai stengiamės nepastebėti, bet širdį dažniausiai pastebim ir paryškinam ir pasidžiaugiam, kad ją pamatėme. Tai va, dabar mes tokių širdžių nusipiešime tiek, kiek parašėm energijų, kurių norėtumėme turėti. Kur mano sąrašas? Kur mano energijų sąrašas? Taip, įkvėpimas mano variklis, mano benzinas, mano viskas. Taip, aš pergalvoju, gal aš norėčiau storesnį šiek tiek margeriuką pasimt, kad labiau man matytųsi. Taip. Ir piešiu, žiūriu, kaip ranka eina, kurioj vietoj norisi. O, įkvėpimas. Taip, nuostabu. Dar aš sakiau, kad man reikia gausos. Tvarkoj, piešiu gausą. Va. Dar man reikia, dabar mes nežiūrim pagal dienas, mes visą savaitę užpildom, širdingai užpildom visą savaitę. Dar man reikia sveikatos, ar ne? Taip, aš pati savo rašiau, jūs pieškite tai, ką jūs užsirašat.
Dar galiu pasižymėti, kad nepamirščiau, ką aš čia kur užsirašiau. Kaip čia yra įkvėpimas. Galite skaičiukais. Įkvėpimas. Gausa. Labai svarbus dalykas. Sveikata. Nemažiau svarbus dalykas. Sveikata. Dar sakiau, kad man reikia džiaugsmo. Tebūnie džiaugsmas čia, kur savaitgaliu, kur sekmadieniui palikau daug vietos. Va, koksai. Džiaugsmas, džiaugsmelis. Matot, džiaugsmas ir sveikata link savaitgalio, link savaitgalio. O čia tebūnie, tebūnie išmintis. Kadangi dabar kaip tik vyksta neuros spalvos kursas, tai aš maudausi spalvose ir jūs kviečiu truputėlį nukrypti nuo algoritmo ir išsirinkti, kaip jums atrodo, kuri energija yra kokios spalvos. Man įkvėpimas yra vat geltonas. Aš jį taip matau ir aš jį tiesiog imsiu ir iš karto savo nuspalvinsiu, kad man būtų labai aišku ir labai gražu, kur jisai yra ir koks jisai yra. Todėl imu net ne pieštuką, o imu flamasterį arba spalvotą žymeklį, kitaip jį reikėtų turbūt pavadinti teksto žymeklį, todėl kad jie, kada jį spalvinam, jie neuždengia, nepaslepia linijų. O linija neurografikoje yra forma. Spalva yra turinys. Tai yra, mes užpildom formą tam tikrą energiją. Va tą mes dabar tiesiogiai, visiškai tiesiogiai ir darom. Išmintis man be abejo yra mėlyna. Dabar jūs tiesiog intuityviai galite tai daryti. Čia aš mačiau yra merginų iš neuros spalvos kurso. Tai jūs būtinai pritaikykit savo žinias. Visą tai, ką mes mokomės jau beveik mėnesį. O visi kiti tiesiog intuityviai pasirinkite tokią spalvą, kokia jums tuo metu atliepia jūsų pageidaujamai energijai savaitę. Pažiūrėkit, kokia savaitė darosi. Tokia, sakyčiau, toks stilius yra pop art, ar ne? Tai vat, ir jisai šiek tiek plakatiškas, bet labai aiškus. Mes tiesiog labai, labai aiškiai matom, kokiom energijom mes pildom savo laiką. Laiką, kurio šeimininkais mes norime būti. Laiką, kuriame įvyksta visi mūsų svarbus dalykai, kuriuos mes patys sugalvojame. Dabar mes juos dar ir pasmerksime sėkmiai visus, kai tik tai pradėsime juos piešti. Va, tai dabar mano gausa yra žalia. Gausa yra žalia, tai yra mėnesio pradžia. Tai yra toks startas daugelio projektų ir kartu noras, kad jau prasikeltų daigeliai tų projektų, kuriuos pradėjai kažkada seniau. Man va tas toks daigelis, augimas ir apskritai te augija gausa. Tegu lapoja, bujoja ir vat žalia. Man yra žalia. Na, galų gale ir tas toksai pagyvenusios moteriškės, kuriai dar pinigas yra doleris, o doleris yra žalias, irgi kažkaip vat, panašiai taip atrodo. Džiaugsmas mano tebūnie rožinis. Rožinis kaip raudono, švelni. Noriu, kad tas džiaugsmas būtų toks cukruotas. Aš noriu tikrai, aš taip pasilgau tokio vaikiško, mergaitiško džiaugsmelio, kuris nebūtų ryškiai raudonas, kuris nebūtų labai gilus ir ilgai nešiojamas, o tokių visokių, ach, och, kaip smagu, oi, va tokio rūžavo, va tokio džiaugsmo norėčiau šią savaitę sau. Taip, gerai. Oi, Julita, labas, kaip smagu, aš sakau, pasilgau aš tų viešų ekspromptų, vien todėl, kad labai daug žmonių, kurių seniai nematė piešime, ima ir atsiranda sveikata. Dabar man net norisi su ja šnektelt. Jūs irgi šnektelkit, mesgi kai piešiam, mes visą laiką turim prisiminti, kad piešia ranka, kuri yra mūsų kūno dalis. Mūsų kūnas yra
tas būstas, ta šventovė, kurioje gyvena mūsų siela. Gal todėl aš pasirinkau violetinę spalvą, kita vertus dar violetinė tai yra mišinukas raudonos ir mėlynos, proto ir širdies, vyriško ir moteriško ir apskritai va toks labai sakralus dalykas. Aš per mažai taip pagalvoju apie savo kūną, jaučiu kaip dabar aš spalvinu ir man tiesiog šiurpsta oda vien nuo to, kad aš mintyse ir garsiai sakau, aš atsigrėžiu į tave, draugę mano, ištikimas bičiulį ir nepaisant to, ką aš čia dabar prisipiešiu, kiek aš prisipiešiu čia darbų, tu esi man svarbus, aš tavimi. Na štai, kaip atrodo jūsų lapas, pasidžiaukit, patrinkit rankas, nes mes dabar energiją užliesime visą savaitę. Tiesiog būtinai patrinkit rankas, pajuskit, kaip sušyla delnai. Pajuskit, kaip iš delnų šiluma kyla rankomis link pečių, per pečius per kaklą, į viršų ir per pakaušį aukštyn, į kosmosą. Lygiai taip pat jinai leidžiasi stuburų, nugarą, per mentis, per strienas, per kojas ir žemę mes, per visur ir su viskuo dabar tiesiogiai. Labai gražiai susijungiam taip pat ir vieni su kitais, tai jeigu jūs norite pasidalinti savo kažkokiais tai pojūčiais, tai dalinkitės komentaruose, atsakinėkite vieni kitiem, tie dalinimai labai, labai sustiprina energiją. Gerai, ką darom toliau? Dabar aš norėčiau nelabai plonu markeriu pridėti dar daugiau energijų į tą savaitę. Paskutiniu metu dažnai kalbu, todėl kad man tai labai svarbu ir aš renkuosi vibracijų surfingą. Tai yra, kad aš atsikeliu ryte ir pajaučiu tą vibraciją, kurią aš norėčiau pradėti dieną, kurią aš norėčiau gyventi. Labai dažnai tai būna švelnumo vibracija, todėl kad nepaslaptis miegu aš su pudeliais ir katėmis ir prabudus, kai aš pamatau tuos šnarpšiančius nukelius, mane užlėja švelnumas ir aš sakau, o aš gaudau tą švelnumo vibraciją ir tiesiog vat, noriu ją pradėti dieną, nueiti pabučiuoti mamą, nueiti visus paglostyti savo skruostuką, pasakyti labas rytas dalytę. Ir aš į visą savaitę vat, tą ryto švelnumo energiją paleidžiu, žiūriu, kur mano ranka eina. Va, ir jinai, žiūrėkit, mano švelnumo energija, jinai susikerta su kitomis energijomis, kurias mes nupiešiam kaip širdį, kaip bazinės, aš kai kur galiu tą liniją, kad išsišakotų, praskleisti ar ne, jeigu jinai būna daugiau. Dar ką aš norėčiau? Aš norėčiau darnos energijos ir aš galiu atvesti iš kitos pusės. Va tas mano ilgas sekmadienis, kuris išėjo, darnos energija, kada viskas tarpusavyje dera. Jau ten bus savaitė praėjus, aš ten jau jausiuosi tokia beatsigrėžianti atgal ir aš iš ten galiu savo į priekį prasivesti tiesiog vat, įlieti darnos į šiandien, į šį vakarą, į visur. Aktyvumo energijos norėčiau, žiūriu, iš bet kur galiu imti ir vesti ir žiūrėti, kaip eina linija. Žiūrėkim, kad būtų užpildytos tos širdelės linijomis, nes mes dabar tiesiog esam tokie alchemikai, kurie maišo tas vibracijas. Vat įsivaizduoja tą švelnumo vibraciją rytinę, tada tu eini gerti kavos ir kada pirmas gurkšnis šiluma, kavos skonis, kvapas, gomurys per langą žiūri, o ten pušis ir tada būna dėkingumas, begalinis dėkingumas, fantastiškas toks. Ir va toks kaip surfingas, nuo vienos bangos aš galiu pereiti ant kitos nuostabios. Ant kitos nuostabios bangos. Va taip pat. Ir tegul jos viena kitą keičia. Ir nesakau, kad negali būti taip, kad staiga kažkas nutinka, ko mes nenorėtumėm, kažkas, kas mums nepatinka ir staiga tu pasijauti atstumtas arba nelaimingas arba nesėkmingas arba nevykėlių iš viso pasijauti. Bet tada prisimenam, kaip ant bangos stovi banglentininkai, ar ne, ir kada jie nuo bangos ant bangos skrenda su savo banglente dideliuose vandenynuose, juk būna, kad jie krenta, ar jūs matėt, kad jie nukritę verktų, jie dažniausiai tiesiog lipa atgal ant bangos ir vėl šoka ant kitos bangos,
Tai va, ir mes tada imam kitą, pavyzdžiui, ramybės vibraciją. Oi, labai reikia ramybės. Galėjau irgi vesti iš sekmadienio, nes manau, kad kaip tik tai tam aš ten tiek to laiko ir pasilikau, kad būtų man ramybės, bet galiu dar ir pravesti štai dar ir sekmadienio ramybės į pirmadienį, ir į antradienį, ir visas kitas dienas. Na štai, pasižiūrėkit, ar jums užtenka linijų. Jeigu neužtenka ir jeigu jūs turite dar kažkokių kitų energijų, kurių jums reikia, ant kurių jūs norėtumėt pačiūžauti per savo dienas nuo vasario 5 iki 11, tai jūs jų būtinai pridėkite. Ir kita vertus, jeigu jūs nepridėsite jų dabar, jūs galėsite jų pridėti vėliau. O dabar mes padarysim tai, ką mes darome visada, kai prisipiešiame daug linijų. Tie, kas piešia seniai, žino, kad kuo daugiau linijų, tuo labiau veikiantis piešinys. Mes suapvalinsim prieš piešdami čia įvykius, kurie mums yra svarbus šią savaitę. Nes tiesiog paruošiam lauką jam, paruošiam patalėlį tokį, kad būtų viskam smagu vykti. Kad viskam būtų smagu vykti gražiai, dabar tiesiog vat, nuosekliai, naujokėliam taip, kaip rodžiau, parodysiu dar kartelį. Nu, ko čia parodysiu dar kartelį. Nu, aš čia prisipiešusi esu daug, bet parodysiu dar kartelį, kad kur tik tai yra kampas, jis visada reiškia konfliktą. Mes vat, kaip tik iš savo savaitės vidinius ir išorinius konfliktus, nesusipratimus, kliūtis, blokus šalinsim šitaip. Ir tiesiog tam, kad mūsų vidinė energija ir nuostata praeitų be jokių kliūčių, kad mūsų energija pratekėtų tomis linijomis lape ir kad ji pratekėtų per kiekvieną mūsų dieną, taip kaip prateka lape labai sklandžiai, mes apvalinsim įpiešdami puslankį į kampą ir užtušuosim. Ir apvedžiosim, kad būtų lygu, kad nebūtų jokių rakščių, jokių kliūčių. Tai va, kas nespės nieko tokio, mes čia nepiešim nieko dramatiško, nors atkreipkit dabar dėmesį į kūną. Kūnas reaguoja labai aktyviai. Gali būti todėl, kad mes taip greitai ir tokios aktyvios spalvos į lapą pasikvietėm, įleidom. Gali būti dėl to, kad iš tikrųjų pats mėno yra labai toks vertas mūsų dėmesio. Vertas mūsų dėmesio. Per šį mėnesį mes turime daug ką nuveikti savo vidiniuose aruoduose. Mes per šį mėnesį turime labai įvesti tvarką vidiniuose sandėliukuose. Ir tada mums reikalinga ir aplinka, ir įvykiai aplink mus harmoningi. O harmonija jinai ateina per tai, kad mes labai dėmesingai elgiamės su savim, su savo mintim, su savo kūnais, su savo emocijoms, stengiamės tų emocijų neauginti iki dangaus, geriau stengiamės pajausti jausmus, gilius, gražius jausmus, kurie yra pastovus, o ne ūmus, nes emocija pati, jinai dažnai labai signalizuoja apie tai, kad kažko viduje mes esame neišsprendę, ypatingai negatyvios, bet pozityvios, tarp kitko, lygiai taip pat. Jeigu labai stipriai emocionuojat kažkur, žinokit, kad jūs viduje turite kažkokių tai dalykėlių, kurios galbūt esate šiek tiek atstumę. Kodėl aš piešiau džiaugsmą ir sakiau, kad jisai būtų toks lengvutis ir rausvas. Todėl, kad aš norėčiau, kad jis nebūtų netinkamas turbūt palyginimas, bet kaip su liga palyginti, ar ne? Yra ūmios ligos, kurios labai greitai užeina ir labai greitai praeina. Ten pakarščiavai, pakosėjai ir praėjo. Ir yra lėtinės. Tai vat lėtinis džiaugsmas, aš manau, yra toks labai geras dalykas, kada tu džiaugiesi ne todėl, kad kažkas tavo gyvenime tuo momentu nutiko, o apskritai džiaugiesi, kad gyveni. Ir gyveni džiaugsme. Tai va, jis toks ir yra, negali pasakyti, kad jis paviršinis, jokių būdų ne, bet jisai nesibaigiantis greitai, neišmušantis iš balno, ne toks, po kurio atsibūdęs klausi, kas čia buvo,
O tu tiesiog džiaugsme, tu tiesiog esi džiaugsme. Nes vat, pasirinkai tokią bangą ir su savo gyvenimo lenta ant tos bangos keteros pakilai. Nukritai ir vėl pakilai. Visai būna. Gyvenimas toks, kaip jūra. Va, ir kaip mūsų neurolinijos šitame lape. Va, tai taip, kad mes tiesiog kuriam, kad mums būtų mažiau tų kritimų, o būtų tik labai, labai malonus paskraidimas banglentėm, pačiaužimas per bangas. Žiūrėkit, jeigu apvalinant pamatot, kad yra noras pridėti kur nors liniją, jūs ją ir pridėkit. Jūs ją ir pridėkit, o dabar va, tiesiog stebėkim savo kūno reakcijas, stebėkim emocijas, stebėkim savo mintis ir jas netgi galim užsirašyti, jos gali būti labai naudingos, gali ateiti idėjų labai daug bepiešint. Man visada ypatingai, aš pirmadienio rytais mėgstu daryti šitą praktiką, tai tada tiesiog būna taip, kad ir susidėlioja vaizdas, kaip, ką man reikėtų padaryti per tą savaitę, kas atrodo baisu arba labai daug staiga sumažėja ir be abejo dar pasipildo kažkokiu tai minčių, idėjų, ką aš galėčiau nuveikti dar papildomai. Gal ne tai, kad teisingo, bet gražaus. Va čia irgi, kalbant apie neurografiką, kai žmonės jaudinasi dėl to, kad gali padaryti kažką neteisingai piešdami. Vienintelis dalykas, kuris yra, tai yra saugos reikalavimas. Viskas suapvalinti. O visa kita nėra teisingai, yra gražu. Įsivaizduojat, kaip šitas principas nuostabiai taikosi gyvenime. Jeigu aš nežinau, kokį man priimti sprendimą, man tai atrodo, nes iš tikrųjų mes visą laiką viską žinome, bet būna momentų, kada išlenda toks, aš nežinau, kaip man dabar elgtis vienoj arba kitoj situacijoje. Tai labai paprastai galima tiesiog paklausti savęs, o kaip man gražiau? Juk gražus gali būti ir žodis, ir poelgis, ir veiksmas gali būti gražus. Ir va tas, kada mes įjungiam savo tą estetinį pajutimą į gyvenimą, į pasirinkimus savo, mes visada laimim. Visada laimim, nes grožis, jis negali būti neteisingas, negeras, nedoras. Grožis visada yra vieni pliusai ir ne kitaip. Tai va tas ėjimas į gyvenimą, į pasaulį per neurografiką, kuri sako, kad grožis išgelbės pasaulį. Na, kaip ir daug kas taip sako, bet neurografika dar tai ir daro. Tai štai, aš ir suapvalinau, bet arškėdama. Gerai, dabar padarykim taip, kaip jūs ten laikotės. Komentarų naujų nematau. Tai manau, kad visi arba piešia, arba jau laukia, kol aš sakysiu, ką mes darom toliau. Atsigeriam vandens visi sinchroniškai ir chorų, neužmirštam. Ir pradedam dėlioti tuos darbus, kuriuos užsirašėm ant lapelio. Ne? Mano klubas jaunatis vasario yra 9 dieną, vadinasi, 9 dieną, penktadienį, mes renkamės klube. 8. Netgi kas norit, va čia galima pasižymėti, pavyzdžiui, valandas. Nu, aš įsivaizduoju, kad čia yra rytas mano, o čia yra vakaras. Tai mes renkamės 8 valandą vakare. Labai gerai, va man tiesiog tiesiai ant įkvėpimo širdelės. Aš piešiu labai harmoningą apskritimą. Tokio dydžio, kaip mano ranka veda. Ir užsirašau, kad čia yra mano klubas, mano jaunatis, kuriai aš vertimus dabar darau labai įdomius apie visą mėnesį ir apie kovą pavasario ir ką mes turėtumėm nuveikti. Tai va, čia yra, taip pat, puiku. O šeštadienį tai yra kiniečių nauji metai, kuriuos mes švesime su neurospalvos grupe, labai spalvotai. Ir mano antrasis gimtadienis, kurį irgi švesim vakare, tai truputėlį anksčiau, tai bus 6 valanda vakaro. O, čia mano ranka visai jau didelį apskritimą veda.
Ir apjungia tas apskritimas ir džiaugsmą, ir sveikatą. Taip, piešimas visada yra sveikata. Taip, neuros spalva mano. Taip, ką aš toliau esu užsirašęs? Svečiai, svečiai atvažiuoja ketvirtadienis. Vidury savaitės, prieš du didelius renginius, man atvažiuoja svečiai. Ir svarbiausia, labai labai mylimi ir labai labai seniai nematyti. Ir ten tiesiog mano viduje yra konfliktas, dėl to, kad viena mano pusė sako, Viešpatie, bet tai vidury savaitės, ašgi turėsiu dirbti, aš vėl nepamiegos, o kita mano pusė sako, kaip aš jų pasiilgau. Ir aš noriu, kad visą taip, ir čia netgi matau tokį susikirtimą rimtą, imsiu aš jį ir harmonizuosiu apskritimu, taip kaip ranka mano. O, irgi didelis, irgi labai didelis, gražus. Tiesiog harmonizuosiu, kad iš tikrųjų būtų tas susitikimas ir labai malonus. Ir kad jisai būtų, na, toks nesutrukdantis darbam ir neišsekinantis, o tik tai pilnas džiaugsmo. Mano kursai, aš šiandieną nieko nepadariau, bet tiesiog tikrai kažkaip visai kitaip susidėliojo darbai. Ir aš vietoj to, kad apgailestaučiau, aš vis dėlto pirmadienį ir antradienį apima tas pats apskritimas. Aš nusipiešiu savo taip, kad rytoj tiesiog būtų, vat netgi pravesiu dar vieną liniją į įkvėpimą. Man būtų tiek įkvėpimo, kad aš padaryčiau dvigubai darbų. Man tiesiog labai, labai puikiai viskas pasisektų. Taip, dabar yra mano dovana masažas ir aš pabandysiu sekmadienį užsiregistruoti. Pasižiūrėjau, kad ten dirba tas salonas. Tai va, kaip tik tai čia bus mano poilsio valandėlė ir man liko buitis, nuostabioji buitis, kurią reikia būtinai nupiešti fantastiškai gražią, nes jie telpa labai daug įvairių dalykų. Ir buitis ir gausa. Didelė dalis gausos yra paprastai skiriama buičiai. Ne? Ir tai yra didelis dalykas, didelis toksai apskritimas, kurį aš taip ir nusipiešiu. Taip čia ir rašau, čia yra masažas. Masažas, čia yra buitis. Ir staiga prisiminiau dar vieną dalykėlį. Man rytoj pas dantistę iš ryto, taip, antradienis iš ryto, iš kur čia dabar liniją vest, iš kur, sveikata, sveikata, džiaugsmo mažai, išmintis ir sveikata labai gerai. Taip, aš tiesiog va taip pat pravesiu per sveikatą, nes nu, tai yra apie sveikatą ir būk dalyta išmintinga, tau ne 3 metai, tu nebijai dantų gydytojų. Va, ir čia galiu tada, ir netgi galiu truputėlį pridėti įkvėpimo, manyčiau, kad nueičiau ten vat, pasišokinėdama ir nuneščiau labai daug. Ir čia pamačiau staiga, nežinau ką, bet pamačiau pusę apskritimo labai labai gražaus, kurio tiesiog negalėjau nepaimti. Taip, čia yra dantistė. Jūs lygiai taip pat savo dėliojat, ar ne? Kur yra jūsų reikalai ir lygiai taip pat pastebit, su kuo jie jungiasi, kur, kaip jie, kur jie yra. O čia netgi šeštadienį, kada yra tiek daug visokių darbų, penktadienį, šeštadienis pagrindiniai darbai, ir staiga stebuklas, rašom stebuklas, žiūrėsim, kas čia bus. Einam apvalint to, ką prisipiešėm, gal jūs mažiau nusipiešėt, man mažiau neišėjo, aš labai save ribojau, bet jau sakiau, kad visada galima papildomai nusipiešti įvykių ir figūrų, kada jeigu jie atsiranda. Jeigu jos pamato akis, arba jeigu staiga paaiškėja, kad kažkas tai turi įvykti gyvenime ir tą kažką, tai aš noriu suapvalinti prieš jam nutinkat. Aš tiesiog tada imu ir tą piešinį įpiešiu į toje vietoje, kur jisai, kas įdomu, tai stebuklą aš nusipiešiau ryte, o dantistą nusipiešiau vakare. Nu, žiūrėsim apie ką man tai, kadangi
rytojus jau visai nebetoli. Kartais nutinka visokių įdomių dalykų. Ta gausos figūra man norisi įžeminti. Aš tiesiog įžeminu išvesdama liniją į apačią. Kaip kokią šaknį, kad nebūtų per daug stipri energija, kad aš galėčiau ją tarsi pasidėti į žemę kaip į seifą. Tai vat, jeigu kažkur tai pajuntat, kad norisi į apačią linijos, vat iš stebuklo irgi visai norėčiau išvesti liniją. Ir apvalinam greitai, greitai, nepastrikdami. Paskui galima bus padaryti visą grožį. Dabar svarbiausia yra suprasti, koks tas mano mėgstamas algoritmas ir kad jeigu jį pieši pirmadienį ryte, tai galima tai daryti ir ant mažesnio lapo, ir kažkur tai neužapvalinti arba neužspalvinti ir palikti tai vakarui. Tiesiog susidėlioju, o paskui grožį jau tokį, kad pasižiūrėt ir man labai labai gražu, galiu padaryti truputėlį vėliau. Taip kaip ir mes dabar susitikom tokiam trumpam ekspromptui. Aš tos ekspromptus labai labai mėgstu, todėl kad jie yra patys tikriausi. Nesakau, kad yra blogai ruoštis. Ruoštis iš anksto tai reiškia surinkti daug informacijos, daug žinių, galėti daug pasakyti, galbūt pasakyti sklandžiau, galbūt sukurti tokį patikimumo įspūdį žmonėm, kad štai tu tai protingai, nuosaikiai išneki, žinai apie ką. O kada tu išpuoli ekspromptą, tu esi tiesiog toks tikras, lygiai taip pat kuriantis čia pat žmogus, kuris niekam nesiruošė, nieko neplanavo, tiesiog lygiai taip pat su visais kartu čia dabar ir čia, kuri savo savaitę tokio, kokios norėtum, tokio, kokios tau jos reikia. Va. Kaip kuriasi piešinys iš linijų tose energijose, kurias mes nupiešėm širdingas šį kartą. Paprastai tokius dalykus pieši tiesiog apskritimais. O dabar, šiandien, kadangi tai yra vasaris, kadangi tai yra meilės mėno, kai jau labai aiškiai jaučiasi pavasaris, kada jau paukštukai čiulba, kada jau vandenukas tirpsta ir upeliai čiurlena, kada jau visi porom. Ir tas jausmas, jisai yra visiems bendras. Visai nesvarbu, ar tu tą porą turi ir net nesvarbu, ar tu jos nori. Nes nieko nėra keisto jos neturėti ir net nenorėti. Pavyzdžiui, visai, nežinau, toks gyvenimo etapas, kada pabūti vienai yra prabanga ir aš tą prabangą labai vertinu, bet vis dėlto tą širdies virpulį, kada jinai atsiveria viskam, irgi jaučiu ir jis yra labai malonus. Čia tiem, kurie tiesiog užsispyrusiai sako, aš nepiešiu širdies, nes man nepatinka širdis. Kai kas nors labai nepatinka spalva, figūra, veiksmas koks nors labai nepatinka, turi tokį aš visada arba aš niekada. Tai labai rekomenduoju pabandyti ir išpajausti, kodėl. Gal ten viduj kažkur ir yra vienas vienintelis kampas, kuris sako, kad širdis tai yra sentimentalu arba širdis tai yra banalu. Visokių dalykų, bet žinot, širdis, kur jinai bebūtų naudojama, kokiuose piešiniuose, kokiam kontekste jinai bebūtų naudojama, subanalinti širdies neįmanoma, todėl kad širdyje gimsta visos tos emocijos, kurias mes nusipiešėm, visos tos vibracijos, kurias mes nusipiešėm, jos gimsta širdyje. Žinot, kur gimsta katino murkimas? Katino širdyje. Įsivaizduojat? Argi tai nenuostabu? Ir argi tai gali būti banalu? Katino murkimas niekada nebus banalu.
Nes tai yra gebėjimas tą meilę paimti ir išreikšti per garsą. Mes irgi galim išreikšti per garsą. Tik tai mes nelabai tai darom. Tiksliau, aš jau darau, nes aš jau žinau, kaip stipriai tai veikia. Gal jūs matėt, yra toks dokumentinis filmas, kaip garsas veikia vandenį. Kaip garsas veikia vandenį, mes sudaryti labai dideliu procentu iš vandens. Tai kaip mūsų vibruojantis garsas, koks jisai bebūtų, na, kas gėda om, kas gėda giesmės, kas lietuvių liaudės dainas dainuoja, kas šiaip dainuoja, kas tiesiog gali skleisti garsą, kuris tuo metu prašosi, visiškai negalvojant apie tai, turiu aš klausą, neturiu klausos. Tiesiog aš dainuoju savo kūnui, aš dainuoju savo neuronams, aš dainuoju savo būsenoms visoms, savo erdvei, savo aplinkai. Ir visa tai į mūsų skleidžiamą per garsą vibraciją nuostabiausiai atsiliepia. Aš tai pasakoju todėl, kad kada dabar aš, pavyzdžiui, tai na, tikrai nesu labai gražaus balso ir aš jum nedainuosiu. Juolab, kad mano dainavimas, jisai jum nieko ir nereiškia. Bet kada mes piešiam po vieną, tai va tas toks pats savo gaudimas, kad būna, žinot, kad tu gali šiaip tiesiog kažką tai garsiai skleisti, bet kada tu gaudi ir jauti, kaip tavie, nu, va, vibruoja vienoj kūno vietoj, kitoj. Tai va taip pat pasėdėti piešiant ir pavibruoti, užuot ten fone klausantis žinių arba serialo, yra labai prasmingas ir vertas užsiėmimas. O, kaip gerai atsikvėpiau, klausykitės, ką kūnas jūsų sako, žinau, matau, kur atsikvėpiau, žinau savo tą mylimiausią būseną, kada aš degu. Ir tada viską daryti man yra labai, labai džiaugsminga. Tai yra įkvėpimo būsena ir aš tiesiog joje, vat, pačiam centriuke taip gerai atsikvėpiau. Tiesiog visas kūnas atsileido. O šiandien jau bėgau apsikabinti pušies, nes buvo tas toks vidinis, nespėjau, nebegaliu, nebespėjau ką daryti. Ir tada už šuns. Už batų prie pušies pastovėjom apsikabinusios, parėjau ir sakau, viskas, aš einu piešti su tauta, nes man grįžo visos jėgos, visos energijos, viskas grįžo. Tai va, visi būdai užlipti ant banglentės atgal yra tinkami. Mano mėgstamiausias, greičiausias ir niekada neprašausi yra be abejo aša greitukas. Nesigaščiokit, kas pirmą kartą esat piešime, tai nieko tokio, tai yra algoritmo pavadinimas, tokio stebuklingo algoritmo, kuris viską sprendžia. O kas žinot, tai jūs jau žinot ir kodėl aš taip sakau ir kaip tai veikia. Koks tai yra stebuklas didelis. Ir čia dėkingumas atėjo. Ačiū Pavlui Piskariovui už tai, kad jisai ne tik išrado savo tokį daiktą, bet dar ir pasidalino ir galima visiems tai daryti ir mokėti. Ir aš labai noriu pasidalinti su kuo daugiau žmonių ir darau viską, kad galėčiau pasidalinti su kuo daugiau žmonių. Nes kiekvienas žmogus, kuris atras, pajaus, gal ne iš karto, gal pamažu, tą palaimos būseną, į kurią galima ateiti tiesiog vat, šnekantys su savo neuronais, juk neurografinių linijų piešimas ir apvalinimas yra visko sujungimas savyje. Ir yra tas vat, kelias į palaimos būseną. Kartoju, tai gali pasirodyti kaip kokia mantra, bet išgirstama tai ne iš pirmo karto. Geriau tai yra pajausti piešiant ir ne iš pirmo piešinio gali būti, kad tai pajauti. Žmonės sako, nejaučiu refleksijos, iš tikrųjų visi jaučiam refleksiją, tik tai nežinom, kad tai yra ji. O kai tik tai mes jaučiam refleksiją, mes pradedam jausti ir subtiliau, daug subtiliau savo laimės būseną. Pirmiausia laimės būsena, nes jinai yra prigimtinė. Štai, irgi kol tarškėjau ir pabaigiau apvalinimą.
linidi. Linijų aš be abejo dar pridėsiu. O dabar ką darysiu? Ką darysiu? Dabar darysiu tokį dalyką, magišką dalyką, kad iš tų širdžių, iš tų energetinių indų aš išskleisiu per spalvą energiją į visą savo savaitę. Pradedu nuo įkvėpimo. Kiaurai tiesiai per visur, per kitas figūras, tegu liejasi laisvai. Matot, ką aš darau? Aš tiesiog žiūriu, eina linija ir aš pagal tą liniją imu ir paleidžiu spalvą, nieko nesirinkdama. Tada iš karto yra daug lengviau prisiminti spalvos taisyklę neurografikui. Dar viena tokia svarbi taisyklė yra ta, kad mes siekiam išsiplėtimo ir prasmės išplėtimo. Tai čia vat labai akivaizdžiai tai matosi. Jeigu mano įkvėpimo buvo tiek, aš jį per spalvą, nuspalvindama daugiau negu vieną ir negu du segmentus lape, paimu ir paskleidžiu į visą savaitę. Ir žiūriu, o kurgi jisai teka. Čia iš karto pamatau, kad man čia vat nėra pratakumo, man čia reikia pridėti liniją būtinai. Aš noriu, kad mano neuros spalvoj, nes aš matau, aš užsirašiau, koks čia įvykis, ir mano sveikatoj įkvėpimo būtų sočiai. Tiesiog pridedu liniją ten, kur man reikia, nes aš kuriu savo savaitę pati. Taip, kaip man reikia. Ir kadangi aš negalėjau nuspėti, ar ne, kur tekės, kuris spalva, tai aš savotiškai ir buriu, ir vat prognozuoju pati savo. Žiūriu, kokia čia ta energija ateina. Taip. Kokios dar aš norėčiau spalvos? Taip, norėčiau, vat pinigų tai labai iš tikrųjų būtų neblogai. Kiek norit, ot geras dalykas, kiek norit pinigų, tiek ir nusipieškit. Va. Čia tegul jinai eina per... Jūs įkvėpia, kada jūsų sąskaita ateina pinigų. Mane tai įkvėpia. Labai įkvėpia. Ir žinot, tas toks, sako, pinigam, pinigų energijai patinka tada, kada jūs nesakot, aš kažko tai neturiu, o sakot, kaip man patinka turėti. Va tiesiog atrodo, pasakai tą patį, bet apverti truputėlį kitų kampų. Vėl norisi čia vat. Tiesiog matau, kaip ta linija, kad jinai galėtų štai šitaip, va taip pat praeiti. Va. Ir aš ją čia prisidėsiu, nes noriu paleisti gausos energiją į viršų. Į link visatos, link kosmoso. Gausa yra labai įkvepiantis dalykas. Ir iš tikrųjų, kiek atlaisvėja rankos, kiek atsiranda galimybių, kada tu gali naudotis visatinę gausą. Tiesiog žinoti, kad reikia ir darau. Reikia ir darau. Tai va taip aš ir norėčiau, kad būtų šią savaitę, kad man nereikėtų nieko atidėti, pristabdyti, palaukti, vien todėl, kad kažkur pastrigo mano žalio graži gausos energija. Tai, o koks karštis parėjo. Nu taip, per klubą pratekėjo, kaip tik tai klubo pradžia yra jaunatis ir dabar klubo nariai moka savo nario mokesčius, tai aišku, kad čia yra gausa mano. Va, ir karštis parėjo dėl to, kad tai yra labai toks aktualus ir nu, šiuo metu vykstantis dalykas. Va, tai toks mūsų dėkingumo išraiška ir apsisprendimo labai graži. Ir jinai mane aišku, kad įkvepia, žinoma. Taip, va, dar paleisim čia ir į kitą pusę. Jo, šiandien esu nusiteikusi
pasitaškyti gausos energiją savo savaitėje. Ir jūs kviečiu tai daryti kartu su manim, nes labai stipriai kūnas reaguoja. Tai gerai, reiškia, mes kažkur esam tokiam, nepamirškit, kad mes esam bendram šitam lauke. Jeigu man eina toks aiškus karštis ir smagumas iš to, vat, kūnas tiesiog reaguoja labai labai smagiai, džiaugsmingai, tai aš manyčiau, kad tiesiog, kol esam čia, imkime ir naudokimės to visi kartu. Ir bendras laukas. Nepamirškite tik paskui pasidalinti, kai jau atvažiuos tie auksiniai vagonai. Ir nesakykit, ai, čia savaime suprantama, taip ir turėjo būti, arba taip mažai. Nesumenkinkim stebuklų, džiaukimės jais, mėgaukimės. O, net pieštukas mano žalia susipiešė, gerai, imam kitą tada pieštuką. Taip. Nes mano pažadas savo, kad aš labai greitai nupiešiu, jisai ištirpo mano žodžių jūroje. Oi, plepukas esu, oi, plepukas. Pati tyliai piešdama, susitelkusi piešinį, aš sugebu jį nupiešti per pusvalandį. Numaniau su jumis per valandą, bet ne. Yra kitoks visai piešimas, kada... Na, bet mes jau dailinimu neužsimsim, mes dabar tiesiog paleidžiam visą energiją, o dailinsit paskui kiekvienas savaip, kaip matysis, kaip norėsis, koks ten bus šaukimas, kvietimas. Nu, išmintie, mano brangioji, dabar tave paleisim. Va, per dantystę. Puiku. Aha, šitoj vietoj net galvą suspaudė. Stebėkit, kada eina tik kažkokį įvykį. Man čia norėsis pridėti, jau dabar žinau, kad aš norėsiu čia pridėti kitokios energijos kažkokios, tai kad palengvinčiau savo pačios tą. Juk tai irgi yra pats tikriausias apribojimas. Kažkokios tai senos patirtis, kurios buvo skausmingos ir kurių seniai nebėra. Ir kada tu pasitiki žmogum ir myli. Ir vis tiek, va, tu žinai, kad tau reikės nueiti ir tau įsijungia visi stabdžiai, kokie tik tai gali įsijungti. Užuot kažkaip tai reikia padaryti taip, kad man būtų džiugu. Aha, džiugu. Man reikia, kad būtų džiugu. Ir aš ne, labiau rūžavą noriu. Va, džiaugsmo nešam. Nešam džiaugsmo. Jeigu tik tai kažkur tai jaučia, tai pridėti galima ir liniją. To pojūčio, kokio reikia. Pasitikėjimo savim, jėgos, galios, ar ne? Žinių, išmanimo, pagarbos, atsakomybės, valios, ko tik tai reikia, to mes galim prisidėti. Mes turim įrankius, mes turim spalvą, kuriai suteikiam prasme, kol nežinom, tų ausin prasmių, kurias mokomės neurospalvoj, suteikiam patys prasme. Ir kitas dalykas, pridedam linijų, o linijai irgi mes suteikiam prasmes. Nieko nėra be prasmės. Kai kurių prasmių mes galime nežinoti, bet viskas, ką mes čia kuriam, turi prasmę ir turi todėl galę, jėgą. Va, per džiaugsmą mano išmintis nukeliavo. Labai gerai, labai gerai. Aš džiaugiuosi išmintimi. Vieną savaitę iš vyro sulaukiau komplimento, kad aš nuo neurografikos labai paprotingėjau. Tai dabar iki šiol dar vis džiaugiuosi. Vat ir yra išminties ir džiaugsmo triumfas mano gyvenime. Ir išmintis nubėgo per neurospalvos vat, mano susitikimą. Tai labai gerai. Aš ten norėčiau viską, kiek aš esu sukaupusi, atiduoti, pasidalinti, išnaudoti, kad būtų
Labai man patinka, kad kur prabėgo geltona spalva per violetinę, jinai pasidarė ruda. Ruda spalva yra man metalo spalva, metalas man yra valia. Valia, pasitikėjimas savim. Valia visada pabrėšiu, todėl kad kartais žmonės selektyviai girdi. Valia tai nėra priversti save kažką daryti. Negebėjimas save priversti. Valia tai yra turėti laisvą valią. Ir laisvą valią daryti vienus arba kitus dalykus savo pasirinkimu, o ne prievartą. Man tai labai labai svarbu, todėl kad didžiąją gyvenimo dalį man tas pasakymas turėk valios ir dažniausiai pasakymas apie dalykus, kurių daryti aš nenoriu, jisai turėjo labai negatyvę reikšmę ir absoliučiai man neveikia. Ir kada aš suvokiu, kad mano valia tai yra mano ne prievarta savo, o mano suteikimas savo laisvės, galios ir valios, na, tai aš suteikiu tau valią, aš tau duodu valią. Valia yra laisvė. Tai man tas dalykas yra labai labai svarbus, todėl aš jį dažnai ir kartoju. Taip, ką mes dar čia turim? Kristina sugraudino katinas. Nu tai kaip, nu aišku, kad sugraudino. Katinai, jie yra truputį manipuliatoriai. Ir net netruputį, jie yra tokie kieti manipuliatoriai. Jie mus taip kietai, mano, pažiūrėjau, mane graudina kiekvieną rytą. Matė tokį filmuką Simon's Cat, kur katinas rodo iš pradžių savo burną, o paskui dubenėlį. Tai man va taip mano visą hebrą rodo kiekvieną rytą ir nesvarbu, kad jie prieš tai jau būna pašerti. Taip kad jų toks yra darbas graudinti. Graudinti mus. Ir va tas švelnumas, aš dėl to ir sakau, pavyzdžiui, kad mes pakeltumėm, pasirenkam kažkokią vibraciją ir kad jinai yra labai labai geras dalykas, kada mums reikia pakelti švelnumo ir va tokio mielumo vibracija. Jinai labai gera, jinai labai kūrybinga ta vibracija, labai jinai tinkama daugeliui dalykų. Tai vat pasižiūri, tada įsijungi kokią nors nuotraukytę kačiuko ir pajauti ją ir tada ant jos sėdi, lipi ant tos bangos ir važiuoji. Ir važiuoji. Tai va. Toks yra principas vibracijų pasirinkimo. Reikia pajausti jas kūne ir naudotis kačiukais tam tikslui aktyviai beje. Naudotis kačiukais yra labai gerai ir kačiukam gerai, ir mum gerai, ir reikalai labai gerai juda, kada mes esam va tam tokiam švelnume, smagume. Reikia jum nueiti pas kokį nors valdininką. Nesakysiu kokį, bet būna kartais tokių, kur tu eini ir tavo sena patirtis sako, kad tave siuntinės nuo Einošiaus pas Keipošių, į tave žiūrės taip, lyg tai tu iš jam esi skolingas. Ir va tokia vidinė nuostata turi, su ja ateini, nu ką, ko lauki, to ir gauni. O jūs pabandykit ateiti su kačiuko vaizdu širdyje ir su to švelnumu. Tiesiog ateikit su tokiu švelnumu net ne tam žmogui, pas kurį jūs atėjot. Jūs turėkit tą jausmą širdyje, kačiukui. Ir aš jums garantuoju, kad įvyks nuostabus pokalbis, jums padės, jums pasirūpins, jums atsakysi visus klausimus. Aš tiesiog taikau tai, nes tu niekam, tu nevidmainiauji, tu neapsimeti, tu nešiesi švelnumą. Kas tau sukėlė tą švelnumą, tą meilę? Jokio skirtumo. Žmogaus, kito žmogaus vibracija atsiliepia į tavo vibraciją, rezonuoja. Sąskambis atsiranda. Ir tu gali tada narsiai ir drąsiai, taip, kur čia mano dantistė ir sveikata, mes čia atnešim šitos energijos. Ir tu tada gali drąsiai tiesiog daugiau dalykų padaryti. Ir žmogus bus laimingas, grįž namo, sakys, koks buvo pas mane mielas žmogus, atėjo, aš nežinau kodėl, bet jis atėjo ir aš pajutau va tokį švelnumą jam, tokį gerumą, tokį... tokia va ta atjauta ir norą padėti.
Ir jisai pats pakils nuo savo popierių, nuo savo menkai apmokamo darbo, nuo savo neišsipildžiusių svajonių. Ir va taip mes ir skleidžiamės. Tu ateini su šviesia emocija. Ji visada yra stipresnė už sunkią emociją. Ji visada aukščiau kyla. Tiesiog jinai nėra akmuo. Jinai yra oras. Jinai kyla. Uch, kaip čia man gerai dabar viskas paėjo. Och, karštis tik tai duoda bangom. Nu, fain, smagiai. Labai smagiai. Taip, kokios dar nepaėmiau? Labai nedaug paėmiau džiaugsmo. Reikia jo būtinai tiesiog pridėti visur. Jūs galite daryti, kaip jūs norit. Aš šiandien tiesiog visiškai dalinuosiu su jumis, kaip aš stebiu, kaip vaikšto. Pirmiausia, vat, paleidžiu, kaip eina, o paskui, matėt, paimu ir tiesiog pridedu, kur man kažko tai reikia, kur man kažko tai trūksta, to, ko reikia ir to, ko trūksta. Va. Tebūnie. Taip. Gerai. Čia reikia džiaugsmo, reikia. Reikia būtinai. Stebėkit, kad nebūtų vienišų segmentų. Jeigu kažkur tai segmentas yra vienišas, jūs galite visada pridėti linijų. Ir aš labai rekomenduoju po mūsų piešimo, jeigu ne šiandien, tai rytoj tų linijų pridėti. Taip. Buitis. O, mano mylimiausias rutuliukas. Įkvėpimo buičiai. Džiaugsmo. Matot, man vienišas segmentas išėjo. Tuoj bus nebe vienišas, nes aš išleisiu tą džiaugsmą iš apskritimo į foną. Ir jisai jau nebe vienišas, va. O, taip. Ir tada ką? Buičiai pinigų ir taip daug, nes jinai praktiškai ant gausos pastatyta. Tas yra labai gerai. Turim 13 katinų, kitaip neįmanoma, nes katinai sukuria labai daug buities. Nepaisant, švelnumą sukuria, bet sukuria ir labai daug buities, kurią reikia labai daug gausos. O, karštis koksai. Gerai. Super. Nu ir išminties man prašyčiau, kad nebūtų jokių. Žinot, mėlyna, vat kada yra išmintis, dar jinai yra labai smagus dalykas, kada norim suteikti figūrai gylio apskritimui. Tiesiog per bet kurią spalvą, mėlyna, gilia, tamsas, mėlyna, jeigu tu per kraštą praeisi, jisai visada bus, va, koks mano buities apskritimas spalvotas ir vis dėlto aš jaučiu, kad linijos čia reikia. Taip. Gerai. Ir įsižeminsim tuo pačiu. Va. Taip. Štai. Nuostabu. Nuostabu. Trys žodžiai. Nuostabu. Nežinau, iš kur aš tą nesąmonę ištraukiau, bet kažkas tai taip sakė ir man buvo labai jokinga. O dabar jau net nežinau, ar jokinga, bet kartais tai pasakau, nes esu taip įpratus. Dažnai mes pasakom dalykus, kuriuos pasakyti esame įpratę. Gerai, jeigu jie yra geri arba jokingi, o jeigu tai yra blogi dalykai, kuriuos mes įpratę pasakyti, nu kas yra blogas dalykas. Blogas dalykas yra tas, kuris ką nors nuliūdina. Tai, vat, nu, nežinau, ar jis blogas, bet, nu, negeras. Kažkaip pat labiau norisi pradžiuginti. Tai jeigu kažkokiu esame įpratę dalykų sakyti, kurie kažką nuliūdina, vis laiką verta pabandyti įprasti sakyti ką nors kitą. Tai kaip aš apie keiksmažodžius, kai sakau, kad vietoj keiksmažodžio sakykit, kaip įdomu. O tada dar pasidarys ir juokinga, nes būna momentų, kuriuose pasakius, kaip įdomu, iš tikrųjų suima juokas ir stipriai. Taip.
kiekvieną iš tų, žiūriu, ką aš darau, matot, ką aš darau, aš masažą palikau, todėl kad tiesiog palikau. Tai nėra gerai. Tai man rodo, kad aš nusipiešiau formaliai, galvodama, kad, na, greičiausiai sekmadienį aš padirbėsiu. Sikį jau ten bus va daug laiko, tai aš padirbėsiu. Ir palieku tą masažą tarsi, nu, savigai. Kaip jau bus, taip. Tai va, reikia tada iš karto tam, tai figūrai, jeigu pajaučiat, kad jūs ją nurašot, nes figūra tai yra įvykis, tai yra kažkas, kas jums svarbu. Kūnui pačioj pradžioj prisimenat, kaip priesaikas dalinau, kaip aš ten visaip jo rūpinsiuosi ir viską darysiu. Ir kai tik tai ateina laikas kažkuo pasirūpinti, aš sakau, nu, tai tau paskui, tau bus kitą kartą. Va čia nėra feng shui. Taip, čia pamačiau, kad čia vat labai gražiai žalia išeina. Žalia pas mus yra gausa. Ir aš manau, kad tai yra labai geras ženklas. Man patinka. Nu, aišku, kad labai gerai. Taip. Ir kursams į vakar dieną išminties siunčiu. Įkvėpimo jau idėjau, dabar išminties, kad tai yra labai vertingas dalykas, kurio tu labai norėjai ir nesakysiu, ką padaryk, o pabaik. Nesvarbu, kiek tu turėtum kitų darbų ir rūpesčių. Čia aš su savim šnekuosi. Nes būna taip, kad labai labai noriu. Ir su neurografikos kursais tai būna, bet su neurografikos kursais pas mane kas yra gerai. Tie kursai, jie yra visam gyvenimui. Mano, pavyzdžiui, kursai, kur aš dabar mokausi, jeigu aš jų nebaigsiu per tą laiką, neatsiskaitysiu negausiu sertifikato, tai tiesiog aš turėsiu arba mokėti iš naujo, arba nu nebaigsiu. Tai vat man dėl to svarbu. O mano kursai yra kuo geri, kad jūs visam gyvenimui gaunate prieigą prie kurso. Tai jeigu jūs nepabaigėt to momentu, paskui susikaupėt, paėmėt ir užbaigėt. Ir viskas yra gerai. Ir nieko ten neatsitinka. Va. O čia? Arba klube. Nespėjai ateiti piešimą? Nu, nespėjai. Visi piešimai, kiek ten mes dabar jau turim, 15. Jie visi laukia, kada žmogus galės ateiti ir juos nusipiešti. Arba kada jam bus tinkama nuotaika, arba kada jis jo gyvenime atsiras tam tikra tema, kuriai reikia būtent to piešimo. Nes tie autoriniai piešimai, jie yra būtent tam tikram sprendimui pasiekti per piešimą. Jau yra tokia paskirtis. Tu jos kuri tam tikroj energijoj, kodėl sako, o pas tave stebuklai vyksta. Pas mane vyksta stebuklai tiem žmonėm, kuriem tinka mano kūrybinė energija, nes aš ją ten įdedu. Jeigu kažkam tai netinka mano, gal tinka kieno nors kito, bet nu, kas jau yra čia, tai jūs pasibandot YouTube, pasibandot va dabar, dar kažkur tai pasibandot, jums jau tinka, nes mano kūrybinė energija, jinai yra ne iš kažkur tai kitur, o iš bendro šaltinio, nes jeigu visi iš vieno šaltinio, tai man tinka jūsų kūrybinė energija, tai jums mano, mes kiekvienas turim savo galimybę ją pasidalinti, vieną liniją pamačiau ir viskas Bielskyte, paleisk žmonės miegot, pirmadienio vakaras. Bet už tai kokią savaitę mes nusipiešim. Matot, koks grožis, į savo pasižiūrėkit, jums gražu. Dar čia truputėlį įkvėpimo, lašiuką. Lašiuką, tik lašelį įkvėpimo. O čia, viskas. Ką dabar darysim? Mano gudrieji kurmiai,
Mano mokėtojai, žinotojai visko. Dabar mes pravesime palaikymo liniją. Palaikymo liniją per savaitę būtinai. Nes mes renkamės tai, ką mūsų siela nori patirti šitam pasaulį, šitam gyvenime. Jis nori patirti visus šituos dalykus. To jinai čia ir atėjo. Ne kažkokių tai ten kentėjimų, skaudėjimų, negalėjimų. Ne, jinai atėjo džiaugsmo, jinai atėjo gausos, jinai atėjo išminties, jinai atėjo įkvėpimo. Jinai atėjo gyventi sveikame kūne. Visą tai mes čia susikūrėm. Todėl dabar sakom tam, kurį mylim, į kurį kreipiamės, kurio tikim. Aš sakau, kūrėjau, čia yra mano planas. Aš su tuo planu einu į žmonės. Aš noriu, kad man ir visiems būtų visa tai. Va, visas tas buketas, nuostabus buketas energijų. Ir kurėjas man šį kartą tiesiog sako, aha, aš tau iš viršaus šiandien. Tiesiog pajutau, kaip ranka vat, pati nuėjo į viršų, puiku. Net nematau iš tikrųjų, kur brėžiu. Opa. Taip, va, aišku, dabar visą tai irgi reikės užapvalinti, ar ne? Taip, ar užtenka vienos, čia jau kiekvienas turi savo nuspręsti, kaip jam jaučiasi. Aš matau, kad palaikymas yra pakankamai harmoningas. Jeigu aš norėsiu, pajusiu, kad man kažkur reikia, aš galėsiu pridėti paskui. To dabar susiapvalinu, kur ištraukiau dar kažkokių tai kampų, nežinojimų, negalėjimų, nenorėjimų. Galiu vat šiek tiek paryškinti liniją, nes labai norisi. Jaučiu, kaip čia vat tiesiog. Vat ir pasiapvalinu. Ir jau pradedu galvoti, o kur yra fiksacijos figūra. Palaikymo linija čia tikrai gali būti fiksacijos figūra, bet galbūt yra kažkas tai svarbiausio, kažkas ypatingai svarbu. Ypatingai svarbu. Dabar tik tai supratau, kad aš svečių apskritimą tiesiog jau net nebe rūžavų džiaugsmų, o raudonų. Nes tikrai be piešiant suvokiau, kad dingo mano visa ta baimė, kad oi, man dabar čia ruoštis. Čia ne, aš tik tai laukiu. Aš taip myliu tą savo pusėserę ir jos mergaitės. Nemačiau jau, nežinau, kelis metus. Žinot, kai vaikai dabar gyvena užsieniuose. Ir staiga vaikas panoro pamatyti tetą Dalią. Nu, tai irgi tai nenustabu. Aš tiesiog esu laiminga dėl to ir dabar pastebėjau tik tai, kad tokia raudona ir va taip pačiam tam centre, kaip yra svarbu tas vieniem kitų mylėjimas, kaip yra svarbu tas vieniem kitų turėjimas, kad imsiu aš ir kol kas iš tikrųjų užsifiksuosiu tą giminystės artumo, meilės jausmą. Jūs žinot, kad tai yra piešinys, kuris veiks savaitę. Jeigu atsiras kažkas tai svarbesnio, tai tiesiog tą, kam reikės tuo metu suteikti ypatingą reikšmę, paimsite ir padarysite ryškesnį už tą fiksacijos figūrą, kurią išsirinkote dabar. Pridėsite ir spalvų, ir šešėlių, ir linijų, ir storų, ir plonų, ir visokių. Ir visa tai tiesiog pildysis, nes negali nesipildyti. Jeigu kažkur pritrūks pinigų, imkit gausos spalvą. Mano masažas nabagas, jisai vis tiek liko apleistas. Nu, nenusimink, aš tave paskui prisiminsiu. Džiaugsmo jam, džiaugsmas. Vis duot kaip smagu, masažas. Jė, dovanų. Netikėtai. Džiaugiuosi, labai noriu. Noriu pabandyti. Tokią nesu bandžius. Greitai. Įdedu spalvos, kad nepalikčiau, nes galiu paskui. O tai tikrai yra svarbu.
Būtinai savo nusipieškite kažkokių džiaugsmų, malonumų, poilsio, ne vien tik tai darbus, ne vien tik tai kažkokį tai veiksmą, kuris turi rezultatą. Veiksmą dėl veiksmo, veiksmą dėl malonumo dalykų savo būtinai nusipieškit ir viskas. Ir viskas, jūs, kas baigėte savarankiškai, dalinatės po šituo postu būtinai piešiniais. Aš labai labai visada laukiu pasidalinimo, dalinatės stebuklais, kurie jums po piešimo nutiko, nes tai įkvepia. O jeigu jūs įkvepiate nors vieną žmogų savo pavyzdžių, savo sėkmę, savo sukurtų grožių, jūs nors vieną žmogų įkvepiate per tą savaitę, jūs žinokit, kad ta savaitė buvo verta didvyrio vardo. Tai yra pagrindiniai dalykai, oi, netgi vat, bekalbėdama, pravedžiau dar vieną liniją, bet suapvalinsiu jau paskui, o dabar jungiuosi veidu į jūs. Ach, blizganti, patenkinta, jeigu aš atėjau piešti savo darbų ir rūpesčių kitoje savaitėje, aš išeinu vis dėlto nešina tuo, ką man davė ta geltona, kuri neįva šita geltona įkvėpimo širdis. Aš jums linkiu įkvėpimo. Aš jums linkiu įkvėpimo, linkiu viso to, ko jums labiausiai reikėjo, ką jūs nusipiešėt. Tegul tos bangos būna ilgos ir minkštos, per kurias yra gera čiuošti tą gyvenimo banglentę ir nekriskit. O jeigu nukrisit, tai juokitės ir lipkit atgal, todėl kad gyvenimas tai yra labai smagus pasiplaukojimas ant tų vibracijų, kurias mes patys susikūrėm ir nusipiešėm taip, kaip mums gražu. Tai visko jums gražaus, visko jums gero ir labai ačiū tiem, kas sudalyvavo mano šio vakaro ekspromte. Myliu, bučiuoju, apkabinu, kviečiu į klubą, kviečiu į kursus, kas dar nesat, o kas jau esat, tai tada iki. Aš nusipiešiau jums mūsų susitikimą labai labai gražų, dar jį pagražinsiu. Labanakt. Субтитры сделал DimaTorzok.